Sveiki visi, žiūrintis mano YouTube kanalą. Šiandien atsibeldžiau į visišką šiknaskylę arba į visišką nieką. Už manęs matote belė kokią šlapumą pelkę ir turi informacijos, kad šito pelkė yra nemažai linų. Visas šlapės, ta prasme, belė kaip keliasdešimt kilometrų atėjau, tai su kuprine, ne su mašina. Tai va, galite pasižiūrėti, kiek man tos reikėjo atitemti. Viską atsinešiu, maistą, britkelnes, nu, kibrą, ta prasme, pašarus, jau, nu, vienas, visokį velnį, meškerės dvi. Tai va, tiek amunicijos. Ir bandysim, va, garnys. Bandysim čia žvejoti. Atžygiavau dieną kažkur, dabar apie 12 valandą, jau link pirmos, turėtų lietus nupliūšyti. Tai reikia greitai šiek tiek apsižiūrėti vietą, kur statyti palapinę, kur pasidarysim su britkeliam va, prieimą prie vandens ir ką, ir bandysim pasišerti, žvejoti vakare ir iš ryto. Tai vat, visiška, nežinau. Nu, einant, nežinau, stirnų mačiau, briedžių, ko tik nori, sakė, vilkų čia yra, tai jeigu matot video, tai reiškia dar gyvas. Tai vat, gerai, nieko nelaukiam, norėčiau dar nufilmuoti prieš ir po, kaip atrodo žvybos vieta, prieš išsivalymą ir po išsivalymą. Nu, taip atrodo vieta prieš žvejybą, prieš išsivalant. Uodai puola. Nu žodžiu, lyg tai girdėjau, dar vienas briedis nabėgo. Kažkas va ten toje vietoje. Taip, nu, per vandenį reikia, kai būtų kilnoti kojas. Iš. Nusidavė. Tai va, bandysim čia gaudyt. Mesim kažkur čia, link tų nendrių gal kokių. Nu žodžiu. Pirmiausia, išsivalyti, nežinau, kiek toli ir ko čia guli iš tikrųjų toj baloj. Tai va. Tai. Yra va čia toks daiktas. Vadinasi dugno šukos. Dugno šukėlas. Metai vandenį šitą trikampį, kiek gali, kiek turi sveikatos ir traukia. Ir atsitraukia visą žolės kartu iš paskos. Alpinistinė virvė ir pirmin. Iš pradžių arti išsivalau. Šitą žiūrėsiu. Visas toks. Ir gražiai vieną krūvą, ne visur šmėtit, nes po to krūva bus didelė, tai kad taip vienodai neapšikti gražiai. Vietot, dar šitą nenrešiausiu. Ir turėkite meni, kad kitokį darbą darysit, tai visi bus iššūdini, tai irgi kelnės jau tokias nebalinės įsidėkite. Ir aišku, kaži kiek to trikampių nenumėsit, tai irgi. Taip pat. Šiaip dar čia visai neblogas tas dugniukas. Gražiai viskas išstraukė. Tarim, bėrim. Yra man keletą jau sezonų tiek. Darbėlė, gerai. Aš jūsų nebetrukdysiu.
Kai išsivalysi, parodysi rezultatą galutinį. Ok. Štai taip atrodo. Jau išvalyta vieta, dar prinešė blemą žolių, bet jau šitų kupstelių, nežinau, nebegaudysi. Jeigu ne. Nes į kairį, į dešinę plaukė visokie, dar atitrūkė. Sunku jos pagauti. Jie nėra tokie kažkokie užsitvirtinę kaip žolės. Jie augia prie dugno. Praplaukė ir viskas. Tai vat. Toks biškelį, nežinau, tokį viduoklį gavosi. Bandysim čia ir gaudyti. Dabar yra kažkur apie taip, 4 valandas eis jau matytis pašarą. Pašarai naudosiu VDG5, maišysiu su džiuvėsiais, gaudysim vieną meškerę, padarysim ant kukurūzo, tokią žalią kažkokią marcipaninę. Ir dar turiu dziko, bet dzikai ilsis pavėsi, nes ant saulės tai belekas. Ką, maišom pašarėti. Čia yra 200 gramų džiuvėsių, tai gal jos visus ir suvarys. Žiūrį tingi nešti gal su kuprinė. Spiliu biškelį vandens. Pirmin. Gerai būtų, kad būtų sietas, bet kaip ir minėjau, atėjau su kuprietai, sunku nešti dievą pamirštą kampelį, sietą. Dar trumpai apie sistemas, at, kaip matot, turiu, kiek čia, 5 pasiruošęs sistemėlės iš namų, tai, kaip matot, kablys toks nevaikiškas, ant, ką žinau, kokia čia dabar yra pas mane, 0,20 gal florikas, tada vienas švynas fiksuotas, antras švynas, trečias švynas, ketvirtas švynukas, plūdė ant suktuko su karabinu, tada burbuliukas, tada pelėšudis ir baigėsi kilpa ir ta kilpa yra neužmauta, o užsekta ant suktuko. Karabinas ir suktukas tiesiog. Tai vat, nusiemas sistemėlę nuo fomkės gabalo ir užsirišu tiesiog suktukas su karabinu, prisisegu plūdę ir einu ir žvejoju. Viskas. Gilis, kadangi čia nėra kažkoks super ypatingas didelis, iki metro galbūt, tai nieko toli irgi mes nereikia, tai šita sistema veikia. Jeigu reiktų kažkur kažką toliau mėtyti ar daryti, na, tai būtų visai kiti instrumentai ir, kaip pasakyti, kita sistemėlė, bet dabar tai tokio, kaip pasakyti, paruoštuko pilnai užtenka. Plūdė 4 gramų, kuo ryškesnė, kuo spalvingesnė. Aš vis tiek jie guldau ant dugno, nu, ant paviršius, taip horizontaliai, tai man jokio skirtumo. Svarbiausia, kad iš toli gerai matytis. Kada jau pradės vežti žuvis, tada jau žinos, kad reikia kirsti. Dažniausiai gaudau su pintu valu, čia tas pintas valas, ką aš žinau, kokį 0,16, 0,14, net nežinau. Dugniniai užsuktas. Tai jokio skirtumo, aš nežinau, man tai nepastebėjau, sakau, distancija žiauriai arti, nežinau, iki 10 metrų, tai jokio praktiškai skirtumo. Koks tas jūsų pagrindinis, nebent reikia toli mesti ir tada floriką dėčiau. Nu ką, turim dziko, dzikai pagardinti su cinamonu, pamiršau pasakyti, kad ir kukurūzai. Taip, o dabar jau pabrinko pašarėlis toks. Išmės biškį pratriniosim.
formuojam rutulius. Toks, kad iškart duštų. Labai neužspaudžiu. Ir šveisim keturis kokius. Pradžiai du. Dievo į langus. Tiksliai. Tai va, viskas, nešuosim meškeris ir pradėsim žvybą. Tai pasimatuosim pirmiausia gylį. Sustomfinim matuokliu. Ir tada tik gaudysim. Dėsim kokius 3 kukurūdus. Jeigu jie užsidės. Rankau dabar kelias tikūnus. Ну, как и портится. Lyg sėdėčiau pirti. Čia taip atokaita. Už manęs kalniukas. Šakės skaitina, tai konkrečiai. Nors ir 5 valandas dabar jau, bet vis tiek šakės. Turėjo būti liūtis. Tikrai ūstynį girdėjau. Vėl sinoptikai pamelavo. Nebūtų pelkę, tai lyščių ir pats nusimaudyti šakės.
belė kaip suplukė, sušilės. Nesveikai. Yra reikalų, kol išsivalai čia 2 valandas. Sušukom tom britkelnėse. Nelabai yra kaifa. Tai va. Ką, sėdim toliau. Laukiam, kada prasidės burbulėjimas. Kai valiausi dugną čia, įmečiu į žolės ir jaučiu kažkokią didelę žuvį. Tai gal arba koks karosas, arba tas pats lynas čia buvo. Bet tikrai jau nežinau kokį puskelis geras. Su žolėm jaučiau, kai traukiu ir tada čiukšti žolių išvarė. Nei kukurūzą, nei dziką, kračiu nieko. Daryk, ką nori. Vakaras, 10 valandų. Nei vieno kaip jau. Šajas, da taip nėra buvę. Nei mažučių, nei didelių, nieko. Nei rausia, nei burbuliuoja. Žodžiu. Jaučiu, kad čia bus ragas. Draugas yra šitoj pelkį pagavęs, nežinau, 18, sakė linų, bet arba jie dabar kažkur sulindė ir nenori maitintis, arba nežinau. Neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju. Tai va, 10 valandų. Eisiu pasidarys arbatėlės. Pavakarosiu į palapinę ir žiūrėsim, ar pasikeis situacija iš ryto. Mėguosiu aš tai tokiam brizginė.
Vidury niekur. Kažkokį lygesnį žemės gabalą radau ir pasistačiu palapinį. Tai va, čia vat irgi toks jau takas pasidarė. Brazgynai visur neįžengiami. Tai va, čia vat tokia žuklavietė. A, neatsakyt. Bebras ats. Porą kartų čia tudai, sidai. Praplaukė, bet blema, bent jau vis tiek kažkas turėtų rausti. Rausti, išrausti, dugną. Nors smulkmė turėtų kabintis, bet čia absoliučiai ne. Keista. Na gerai, palauksim rytojus, jeigu ne, tai ne. Labas rytas, kaip jau supratot, rytinis užėjimas. Tai vat, pasišėriau, užmečiau meškerės ir laukiam vėl. Vakar nieko, jokio rausimo, jokio žvėliuko. Šiandien greičiausiai bus tas pats. Dažnai kažko nevaikšta žuvis. Naktį dar nulyja. Šiek tiek, gal bus kažkiek geriau. Žiūrėsim. Nežinau, ar matas, bet bebras plaukia. Ubogas. Ratas suka. Burbuliuoja viskas.
baigėsi. Nu ką, štilių štilis. Visiškas nulis. Ni kibimo, ni burbulėjimo, man žodžiu, nieko. Tai va. Nežinau, greičiausiai pakuosios viską ir pridolinsiu atgal stoti, traukim namo. Tai va, įdomi bala. Ne mailiaus, ne linų, nieko, karočiai. Kur visi dėja, pasidėja, nieks nežino. Šiam kartui būtų tiek, ačiū žiūrėjusiems ir pasimatysim kitame video. Iki.